Lygias galimybės. Lygias galimybės visiems. Atrodo, kad ir deklaratyvus šūkis. Bet jis yra pakankamai prasmingas. Nes lygias galimybės visiems tada, kada mes nustosime galvoti, kad lygias galimybės tai yra siekiamybė. Man įvairovė yra laimingos visuomenės pagrindas. Mes visi esame skirtingi ir tie skirtumai praturtina ir sustiprina mūsų visuomenę. Mano supratimu, visuomenė turėtų taip pasikeisti, kad nebūtų pirmiausiai tėvų ir auklėtojų nuo pat vaikystės sakoma, kad tu kaip mergaitė turėtum užsiimti tuo, o tu kaip berniukas turėtum užsiimti tuo. Lygios galimybės yra tada, kai aš mastau ne tik apie savo galimybės, bet mastau apie kito galimybės. Ir siekiu, kad jisai turėtų lygias galimybės dalyvauti visuomenė, kaip kad ir aš dalyvauju. Tai šita nuostata mus ves visus į priekį. Čia turbūt žmonėms su negale ir yra labai svarbu, kad jie jaustųsi įgalinti, kad jų gyvenimas būtų prasmingas ir kad jie jaustųsi visaverčiai ir visa teisiai visuomenės nariai. Tai vat, lygias galimybės, manau, irgi yra ir milžiniška atsakomybė. Ne tik tai, kad gebėjimą reikšti save ir savo mintis laisvai, bet ir kartu girdėti kitus, suprasti juos ir stengtis įtraukti tai, ką girdi, tai kaip aš galvoju, kaip aš realizuoju savo mintis ir idėjas. Kai mes turėsim jautrus, bet mąstančius žmonės, mes galėsime iš tikrųjų gyventi atviroje visuomenėje. Tai reiškia, kad mes galėsim priimti kitokį, kitaip mąstantį, kitaip atrodantį, kitaip mylintį žmogų. Man atrodo, kad požiūris į vyresnio amžiaus žmonės turi kardinaliai keistis, kad jie nėra našta, bet jie gali įnešti žymų indėlį. Lygybė mums reiškia lygias galimybės. Lygias galimybės į darbą, į laisvalaikį, į atlygį ir į pasirinkimus. Kartu galimybė pilnai išnaudoti savo pasirinkimus. Tai yra įvairiai ir draugiška visuomenė, kurioje kiekvienas žmogus gali įgyvendinti ir realizuoti savo teises ir didžiuotis, kad gyvena tokie puikioje valstybėje. Žmogaus teisės yra prigimtinės. Lygios galimybės yra kuriamos kasdien.